Sveiki visi, su jumis Sekas iš Ostimo ir šiandien aš darysiu savo naująjį Roblox epizodą ir naujus Roblox epizodus. Taigi, čia yra toks žaidimas pavadinimu Roblox, jisai labai panašus į Minecraft, tačiau jis yra ir kitoks. Ir aš žodžiu vieną iš Robloxo sukurtų, kaip čia pasakius, mapų, modų, ar kaip bevadinsi, taip bepavadinsi, ir jis vadinasi Lumber Tycoon 2. Jame reikia, galima sakyti, tiesiai šviesiai pasakius, užsimdinėti medkirtystę. Nu, pavyzdžiui, va, aš paėmiau šitą medį, o, daug greičiau nukirdo, netikėjus. Biškį aš išbandžiau jį, ir aš pastebėjau, kad pas mane gan jau stiprus kirvis. Nu, aš nusipirkau geresnį. Ir to žiūriu, jau daug greičiau galiu šitos paprastus nukapot. Tai, tu kapoji medžius, ir tu... kaip žaidėjas, turi juos nunešti į va šitą kaip drop zoną. Aš nežinau, ar vėliau galima pačiam susikurti, ta prasme, aš mačiau, kad jau galima rimtas technikas pirktis. Ir va, mano pinigai, va, matot, aš Ernis 543, mano money yra dabar 348. Tai, va, aš nuėjusiu į šopą, kur va, muzikėlės skirtingos groja. Čia be to, ne va, aš atėjau šitas muzikėlės, čia visas groja pagal žaidime. Ir va, pavyzdžiui, sawmill, kad pjautų lentą, oi, kad darytų lentas. Visai nieko, įmetam, pavyzdžiui, turit šitą, sawmill kažkur pasidėję pas save, ir turit to tokius stakelius, jūs įmetat į tokius konvejerius medžio, ir jie tiesiog supjaustų lentas, ir tada galiausiai jūs galite nusipirkti mašiną, kuri kažkodėl dėžė ir 400 tik kainuoja, ir gali drąsiai savo turėt, kaip ir tokia špešiokia kompanija. O dieve, kokios kainas. Wow, čia jau rimtos technikos. Taipogi čia yra paprastų drabužių dalykų parduotuvė. Čia va, fensai visokie ir panašiai. Taip pat kirvių dar galima geresnį nusipirkti. Aš turiu šitą. Tada man atrodo geresnis bus plain axe. Aš šitą nusipirkau. Šitą, už šitą jau geresnį turiu. Aš šitą turiu dabar. Mano kitas bus įėjimas šitas, Hardened Axe. Aišku, man geriausia turėti geresnį kirvį, kad greičiau užkaldo, o kažkas išmetė pilną medžią. Šiaip, va šitą medį aš ilgai kankinau. Kažkas šitą medį nukirto, bet negalėjau pakelti dėl to ir išėjo tiesiog žaidimą ir paliko jį. Tai aš va čia spėjau nukirsti, matot, porą šakų, nes aš irgi tempti didelių šakų negali, būtinai turi nukirsti, pavyzdžiui, dalimis. Nu, šitas medis iškart matos, kad tvirtesnis. Man reikia daug daugiau smūgių, kad jį nukirst. Bet, vėlgi ne, pabandom. Jis iš tikrųjų buvo vidury kelio, dabar jau jį kažkas nustumė, pastebėjau. Dėl to aš ir nukirtinėjau, kad padėt žmonėms, nes žiūri mašinas važiuoja čia. Medis vidury kelio stovi visą. Gerai, pakėliau aš jį lengvai, be problemų. Galėsim parduoti selbūt. Iš tikrųjų greit susigaudžiau, nors iš tikrųjų patinki ir beveik be niekių žinių turėjau iš karto daugmaž vos nedaryti viską kaip tu nori. Gan sudėtinga buvo įsibėgėti, bet greit apsipranti parduotuvėj, nes įbėgiai parduotuvę. Ir nesupranti, ką daryt. Aš žaidžiau šitą Robloxą, bet labai seniai. Bet man visą laiką Robloxas šitas patiko. Jisai yra toks unikalus žaidimas, kaip tiesiai šviesiai pasakus. Turiu 400. Kad Hardened Axe'ui man reikės daug daugiau. Tačiau, mes galim nusipirkti brum brum, man atrodo. Jo. Rai, nusipirkam brum brum. Nieko nebus, aš noriu turėti savo brum brum. Ah. Rai. Utility bicycle. Yes. Thank you. Taip. Dabar open box. Ir mano mašina atsi... Ah! Supratau. Place. You must own land to place structure. Visit the land store to buy some... Structure package back in the box. Nusipirkau, bet nieko daryti negaliu. Ah, gaila. Opupu. Oh, jis man gal atsidrinkė, aš jau bandžiau uždodžinti jį. Turėkis medį.
Gaila, kad brum brum negalima pastatyti rūkos. Tai va, pagal tai gaunasi, kad man dar reikia medžio ploto prieš tai turėti. Įdomu, kur medžio ploto? Žinot, šitam šopė nebuvo, reikės dar ten užsukti. Gerai. Einu, įmesiu medžio. Įdomu, iš kur jie atvažiuoja. Šiaip pagal viską supratau, kiti žmonės sakė, iškalbėjo tiesiog pagal čatą, žiūriu, kad šitas pasaulis yra gan didelis. Nu šitą paprastą medžią sumečiau, tai kažkaip tik tai 22 davė. Toks menkas medis. Šitas buvo rimtesnis, bet ilgiau kalt, matos iškart. Na, darbą matau tą rimtą medį. Čia kažkas va teritorijoje liktis nepirka. Rai. Čia liktis kažkino teritorijoje. Kas čia iš visi net neteritų? Kas čia? What the hell? So you want to get some land, eh? Yeah, I do. Great, let's take a look around. Okay. O! Labai nepilio žemės, mes galim greit susitaupyti iš tikrųjų šimtą. Žemės lengvai nusipirkti. Gerai, gerai. Ir mes tada galėsim tą mašiną brum brum, ne dabar guli ten, parduotuvėje pūna. Gerai, man reikės dabar medžio visų pirma. Nukalam greit šitą medį. Aišku, žiūriu, greit neišeina. Nors aš dabar spaudinėjau pelytę tik tai taip, bet jinai kažkodėl visą laiką taip padaro, atrodo, pertrauką. Gal kokia stamina yra, dar kažkas. Gerai, turim dar vieną gabalą. Wow! Timber Falls. Gerai. Nunešim šitą. Man atrodo, už šitą tokį nedidelį gabalą gausim daug daugiau, nei už tą visą medį nukirtę mažiuką. Pažiūrėkim. A, įmetam. Daug, jo, mes daugmaž ir gavom daugiau, nes aš turėjau ten nedaug lygtais. Arba daugmaž, aš nulį lygtais lygiai turėjau. Nu kažkur, bet vis tiek nemažai gavau, galim statyti vos ne daugiau. Gerai, šitą reikia gabalą nukirst. Bijau, kad čia nenukris, na ne, tik tai pagalvoju, kad nenukris. Okei. Dabai, kalam, kalam. Kertam, kertam, man reikia tu 100 bakšą. Bakšišą. Op, nesakyk, kad tu sunkus. O, ne, normaliai. Bet aš bijau, kad nepralys, jisai toks šakotas labai. Dažniausiai aš pastebėjau visi tokias lygias kišą. Pusinu, čia labai šakotas gavosi. Jo, kaip aš to sutrindinsiu tokį. Nebent kažkaip sukišiu vieną šaką. Davai, lysk. Ach, tu velnės. Ne. Negerai. Apa. Taip, man reikės tada kažkaip nukirsti. Na šitą vienintelę taip labiausiai išsikišusi. Aš šitą nukirsiu. Gal bus normaliai. Gal. Nu, tikėkimės. O, gerai kertas. Gan greitai. Gal ko mažesnis gabalas, to greičiau kertas. Tai pabandom dabar šitą įkišt. Tu juokauji. Davai, lysk. God damn it. Gerai, o jei taip pabandom. Davai. Lendam. Yes, yra. Yra. Labai gerai. Dar šitą įmetam. 100 lygiai. O jesu. Taip, užtaikyt. Tu čia nepūni, dėžė mano. Aš čia tu nepergink, toj bus plotas. Toj galėsim nupirkti naują chatą. Čia labiau man primena ne Land Store. Nors parašyta Land Store, bet labiau kokį nors, nežinau, dizainerio parduotuvę užneša. You want to build them land, eh? Yeah, I do. Let's look around. Šimtą. O, šitą ar tik gan. Šitą netolį, šitą už parduotuvės. Šitą tokia nebloga, vien tik dėl to, kad jinai už parduotuvės taip gerai atrodo. Šitą irgi čia, prie kažkokio klubo. Aš va šičia noriu, kažkaip toliau nuo klubo to. Turčiais. Yes. Yeah. Ir matėt, išaugo. Geras.
Portland. Jei. Nu va. Bet iš tikrųjų pasižiūrėjus, o ten iš šono matos, ten yra ant kalno, vat, ten vos vos mato šešėliai, bet matosi irgi medžiai. Tai gal tai irgi reiškia, kad... open box. Tai gal irgi reiškia, kad galima bus labai toli nuvažiuoti netgi. Nu, pagal viską, aš tik tai už 100 aukso perku žemę. Aš labai esu įsitikinęs. Spėju, daugmaž. Kad tikrai bus kokių galingesnių žemė, kurių galima bus nusipirti kokių didelių, nes čia tiksliai šiaip žemės platelis. O, o, pagaliau. Brum brum galima statyti. Place. O, mūsų pirmas brum brum. Aik, susakai geras. Ok. Nu, pavyzdžiui, va šitas medis. Stovim. Nu gerai, aš čia bandžiau stabdžio soundus padaryti, bet kažkaip jie baisiai suskambėjo, tai geriau taip nedarysiu jo. Nu ką, nukertam diškį medį. Rai, mano kirvis pajėgus tą padaryti. Kertam, kertam. Dar pusę. Dabai. Varom. Aš patraukiu biškį toliau mašiną, nes bijau, kad nu, gal on jos užkris, o po to užlūž dar. O, aš jau norėjau skit, what the fuck? Ir vėl. Mane jau gazina. Timber Falls. Gerai, nukritu toj pusė, galim privažiuoti. Ne. O. Gerai, išlipam. Gerai, pradedam nuo... Man reikės gražiai, man... O. Įsmigau į žemę. Gavau pypkių nuo medžio. Aš dabar jau norėsiu gražiai susidėti mašiną lentas, kad jau, žinot, rimtai biznį žiūrėt. Bet, taipogi aš norėjau dar ką pasakyti, kad Robloxas yra tik tai vienas iš labai labai daugelis visokių kitų mapų, kaip ir minėjau. Aš dabar čia žaidžiu tiesiog Tycoon. Tycoon. Tycoon tai reiškia, kad, pavyzdžiui, ten savo biznį, kuri, pavyzdžiui, Zoo Tycoon, zoologijos sodo savo biznį kurie, arba ten, pavyzdžiui, lemonai taikūnai, ar kokių tik nėra ten taikūnai. Esmė tame, jo, taikūnai... Okei. Okay. Nu, teba ne. Taikūnai tai ir iš tikrųjų toks biznio orientuoti žiūriu tokie labiau žaidimukai, kurie man labai patinka iš tikrųjų. Dėl to man šitą Robloxą vis laiką patiko ir ypač va tokie taikūn mapai. Stabilinsiu šį kažkaip ar ne. Ach, tu velnis. Aš taip noriu šonu, bet... Rotate man reikia. Nu... Tikrai man iškris, nu. Ai, cin, žiūrėsim. Okei, okay, neiškrent. A, čia tvirčiau laikos neštukės. Gerai, privažiuojam prie mūsų drop zonos. Čia Red Panda va čilina. Laiką kilina. A. Yes. De. Yra. Gerai, aš turėjau daugiau pinigų nei MLG Gamer 44. Nie, apsisukt. Gerai. O, šitas medis, nors atrodo jisai kažkoks mažas, bet jisai turi įdomių lapų. Gal čia koks specialus vūdas. Labai jau greit nukirtau jį. Labai abejoju, ar čia labai jau specialus vūdas. Tebūnie. Gavosi ne taip, kaip planavau, bet... O? Taip geriau. O? Blamba. Biškį atbulinę dėjau per daug. Davai. Krisk šaką tu. A, atleidžiai. Kaip sakoma, rusiškai. Labai gerai. Te atvežiau kažkokį medį. Sakau, gerai bus.
Nu, kris. Viniokis. Grįžt, tu tik tai. Menkas medukas. Tikėjausi su tokiais įdomiais lapais bus kažkas geresnė. Gerai, dabar tada reikia jaučiu man nuvaryti. Vat, man reikia kaip šitoj su čuakas turi. O, jis čia gražiai kaip pasidaręs. Jezu. What the hell. O, dingo viskas. Aš čia visa technika tik tai taip dirba, į mentorą atsitrenkiu. Bet įdomiai, įdomiai, jis jau padaręs ten pasakė, kad pjaustyt ar dar kažką. O. Štai ir galvojau, kad čia į kalnus galima važiuoti. O, net muzikos keičias. Okei. Okay. O, matau kažkokį keistą medį. Sėlinam prie jo. Beršą labiau primena, nežinau. Bandom, pažiūrėsim ar mano kirvis ima. What the? Out. I'm out. Čia paprastas medis lygtais. Op. Jau vos vos. Nu okei. Okay. Jaučiu, čia ir užteks man važinėtis. Reikia pažiūrėti, ant kiek tvirta mano mašina. Varom na kalną, wow. O, atlaikė, yra. Dabai, mašinukas, laikom. Į trasą ne, nesiverčiam. Zaraza. Dabai. Sugadavo savo transportpė. Nu, nesvarbu. Tikiuosi, šiaip, jums patiko šitas matpekas. Nu, ne matpekas, aš net nežinau kaip pavadinti, taip būnė matpekas laukas. Šitas mapas, tai bus teisingliau gal. Šitas mapas, nukritau tiesiog. Šitas mapas jums patiko. Aš galiu būtent sukurti daugiau šito lumberio, tai aikūno, kur mes vystome progresą čia, arba parodyti daugiau va tokių įdomių mapų, kuriems galėtų sudominti ir sakytumėt, o visai norėčiau pažiūrėti apie tai video. Ir aš išbandysiu, mes pažiūrėsim ir daugiau tokių video. Man iš tikrųjų Roblox patinka, kaip ir minėjau, dėl to aš visai nieko prieš jį pažaist. Klausimas tik ar jums patiks, bet tikiuosi patiks. O jei nepatiks, tai tiesiog dėkit dislike. Ir parašykit komentarus, kad dėkui Ernestai, bet supranti, tu esi šiknius ir manau, kad šito video galėtų ir nebūti. Tokių rusiško akcentų galite prašyti ir tada aš suprasiu, kad šito video galėtų ir nebūti. Arba galite prašyti irgi rusiško akcentų, kad nu gerai Ernestai, šitas video šai buvo neblogas, galėtum padaryti dar kartą kokį gerą neblogą tokį. Jo, tai manau tiek ir būtų, šičia parduotuvėje įdomioji muzikėliai užbaigsiu epizodą. Tikiuosi jums, Elinės, jei patiko mūsų epizodai. Su jumis buvo Sekas iš Vastymo. Ir iki.